kūrybiškos studijos, suteikiamos visos galimybės atlikti kūrybinės praktikas, be abejo, įvairius projektus bendradarbiavant su kitais, sakykime, tarpdisciplininiais menais. Tai yra kūryba ir tai yra 21 amžiaus kūryba ir tokie žmonės kūrybinėse erdvėse, ieškančiose inovatyvių raiškos būdų, tikrai bus reikalingi. Be abejo, yra Lietuvos kompozitorių sąjunga, muzika, kūrimas įvairiems kinams, teatrams, reklamai ir taip toliau. Teatrų yra, o kiek koncertų erdvių? Muzika, ji visada lengviausiai prabyla į bet kokį žmogų, ypač į jauną žmogų. Taip kad tikrai jauni žmonės, kurie pasirinks tą programą, tą specializaciją, manau, kad jie ne tik bus įtraukti į labai įdomių ieškojimų atradimų erdvę, bet ir jie bus kūrybinėje erdvėje, tai yra kūrybinė saviraiška. O būt kūrėjų, tai yra turbūt pati gražiausia misija šiame pasaulyje.